Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Kalba Vilnius. Sveiki, aš Andrius Užkalnis, čia mano laida Žinių radijo ir šiandien mano svečias dainininkas... priminkit pavardę. Linas Adomaitis. Petronis. Petronis. O žinot, dar būna žmonių, kurie pirmą sako pavardę, paskui vardą. Tai, sveiki, Adomaitis Linas. Adomaitis Linas. Linas Adomaitis, ačiū, kad atėjot. Smagu. Taip vasariškai atrodot, labai, labai gražus sakiniai, blizga, aš nieko už jų nematau. Čia kaip ta, kur yra, žinot, kur policijoje būna už tokio lango, kur pasodina filmuose rodo. Ir paskui tyrėjai žiūri pro langą, kaip ten kalbasi ten su įtariamuoju. Andri, o ir man reikėtų į tave kreiptis jūs ar kaip čia? Kaip norit. Aš manęs dažnai klausia, kodėl aš sakau jūs tiem žmonėm, kuriam aš šiaip sakau tu. Taip. Todėl, kad tai padeda išvengti familiarumo ir tada klausytojų maloniau būna. Nes kai mes mūsų dviese susėsim, tu žinai, Linai, tu Andriuha, čia viską tą, na, tai klausytojas pradeda galvoti, kad mes čia tokie esam draugelė, o jisai lyg ir šone lieka. Supratau, etiketo reikalai, teisingai. Nu, aš manau, čia mes... Teisingai sakote, Andriu. Ačiū jums, Linai. Linai, nuo ko viskas apskritai prasidėjo tikriausiai nuo tėvų jūsų gyvenime? Jūs gimėt muzikantų šeimoje, ar ne? Tėvas muzikantas, tikrai prisiekęs muzikantas ir mūsų su broliu leido į muziką. Abu tėvai to nusprendė leisti muziką. Čia keista ir netipiška, toje, kad paprastai, kai tėvai yra kažkokiam tai muzikos ar pramogų versle, dažniausiai sako, mano vaikai, tegu ką nors kito daro, tegu būna gydytojais, advokatais ar architektais, tegu tik tai nebūna muzikantais, bet jūsų tėvams taip netrodė? Man atrodo, šiaip geras ir klausimas, ir šiaip geras tėvų sprendimas buvo, nes manau, kiekvieno tėvo ir motinos tikslas pamatyti savo vaikuose, ką jie galėtų daryti, ką jie sugeba, kokius talentus turi. Neįsipildžiusios svajonės? Ar kažkiek kartais tai, ar ne? Būna neįsipildžiusios svajonės pas žmonės. Nes žmogus vis tiek gyvenime ne viskas spėja pasiekti, ar ne? Ir vaikas yra kažkokia tai viltis, kad galės nueiti dar toliau, negu aš galiu. Ne, čia gal kitas variantas, čia nebuvo, kad neįsipildžiusios ar kažkas tokio. Tiesiog jie pamatė, kad mes sergame muziką, kad mes turime tikrai didelę aistrą jai ir už tai leido mūsų į muzikos mokyklą. Tai va, nuo to viskas ir prasidėjo. Buvo kiek visiems vaikams, arba beveik visiems vaikams, tam amžiuje muzikos rimti užsiėmimai yra pastanga, aš nesakau kančia, bet tikriausiai, jeigu jų neprispaustų, jie darytų ką nors kitą. Jum irgi tas pats buvo? Ne visai. Buvo etapai buvo. Aš labai norėjau groti smuiku, nes matydavau, kaip tėvas groja ir kaip jisai charizmatiškai elgiasi. Eidavot į koncertus? Ir į koncertus, ir vestuvėse tėvas, kai grodo. Aš matydavau, kaip reiškia, jisai moka su žmonėm bendrauti ir panašiai, mane tai iš tikrųjų inspiravo. Ir aš neturėjau, vat kaip be būtų keista, iki kokios 7 klasės neturėjau jokios scenos baimės grodamas su smuiku egzaminus ar grodamas ten visas įskaitas ir taip toliau. Šaltų veido, ne išėjęs. Viskas būdavo tikrai ramiai, o paskui, kai prasidėjo sunkesni kūriniai, o aš buvau tinginys ir negrodavau, tai tada prasidėjo jau visi tie galbūt baimės dalykai, bet vėlgi susiėmiau, nuo kokios 9 klasės labai stipriai grodavau po 9 valandas į dieną. Ir kažkaip vėl viskas dingo. Tie tokie stresai ir taip toliau. Po 9 valandas į dieną? Jo, su pertraukom tai gaudavosi 12 valandų. Pas prisiversdavo ar liepdavo? Norėjau. Norėjo tiesiog? Tiesiog, kai iki 9 klasės toks biškį prie chuliganesnių buvau, tai po mokyklą su riedlentėm duodavausi ir nuo riedlentės vieną kartą labai labai stipriai kritau. Net sąmonės ten buvau netekęs, ten vežė į ligoninę. Tai... Kaukšteliuot galvą į kažką? Ne galvą, o ranką. Tiesiog žiauriai susilaužiau ranką. Ačiū tėvui, buvo praėję tie baigiamieji egzaminai 9 klasės, kur ten sprendžia kelt, nekelt į kitą klasę. Nes kitaip grot keblu su gipsu būtų. Su gipsu jau būtų viškį kebliau.
Na ir va, ir paskui, kai tą gipsą nuėmė, tai man visiškai niekas neišėjo, visiškai niekas neišėjo groti. Tai tėvas parekomendavo man ir nuvežė pas jau dabar šviesaus atminimo žmogų Stanislovo Čepinskį, Vilhelmo Čepinskio tėvo. Ir aš pradėjau pasimokintis privačias pamokas ir tiesiog aš taip tada tikrai atradau smuiką ir tada tik tai vat, po 9 klasės susirgau tą smuiko ligą ir pats norėdavau, klausiau įvairiausių pasaulio smuikininkų įrašų, grojau, analizavau ir mes su Čepinskiu grodavom po 5 valandas per užsiėmimus, tai žodžiu, tas labai stipriai įtakojo ar kaip padarė įtaką, jeigu taisyklingai sakant, padarė įtaką. Įtaka buvo padaryta. Muzikiniam suvokimui ir muzikiniam skoniui. Tai labai esu dėkingas Stanislovui už tai. Man įdomu tuo momentu, kai jūs, man įstrigo tos 9 valandos vis tiek jaunuoliui tokį užsispyrimą rodo, čia filmuose rodo, čia rodo kaip kas nors, žinot, nueina iš Šaolinio vienuolyno ir ta prasme, ir ten visi kovos menų labai, labai pažengio, čia naujokas ta prasme, ir jisai nori būti kaip jie, ir jisai tada, kai visi miega ten ar valgo, ar vaikšto, jisai toliau praktikuojasi. Ir iš kur tas užsispyrimas atsirado? Jūs pats prisimenat, kaip tas lūžis atsitiko kažkoks? Iš tikrųjų, mane nuostabu, kad Vilhelmas Čepinskis yra toksai, koksai yra, nes matyt, Vilhelmo tėvas, Stanislovas, jis turi kažkokią tai metafizinę jėgą ir gebėjimą uždegti, užkrėsti tuo noru mokintis ir pažint, nes visai kitaip pamačiau smuiką būtent per jo pamokas. Nes iš tikrųjų su tokiu užsidegimu jūs galėjot, jūs ten buvo smuiko pamokos, bet šiaip realiai galėjot išmokti bet ką. Nes jeigu praleisti 9 valandas per dieną, jeigu jūs pradėtumėt mokytis, aš nežinau, gydomosios chirurgijos, tai tikriausiai ir tą būtumėt išmokę su tokiu užsispyrimu, ar ne? Tai va, kažkaip, aišku, visų kėdžių neapsėsi, bet pasirenki vieną kelią ir aš džiaugiuosi, kad buvo visokių minčių mesti ir akademinės studijas, kaip pradėjau studijuoti smuiką akademijoje, nes tada prasidėjo jau ir estradinė veikla su L plusais, visko buvo galvoju, ai, nebaigsiu, bet kažkaip vėl tėvai, nu, pradėjai, pabaig, paskui galvosi. Ir šiaip džiaugiuosi, kad pabaigiau. Gerai, padarykim trumpą pertrauką, niekur neikit, būkit su Žinių radiju. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje. Tęsiam laidą su manim Linas Adomaitis, tai mes pasikalbėjom kažkiek tai apie pradžią vaikystę ir jaunystę ir apie labai daug metų smuiko. O vokalas kada atsirado? Vokalas iš tikrųjų mano ir šitą muzikinę kelią. Taip rimtai pasakiau, taip ir kada pradėjote dainuoti, reikia klausti, taip žmoniškai. Nu, jeigu taip žmoniškai ir atsakysiu, kažkur 12 klasėj. Kažkaip pradėjom tada su klasiokais taip galvot, kad reikia kurti kokią roko grupę ir netgi buvom sukūrę, pavadinom Auksinės valkatos ir paskui turėjom gal kokias 2 repeticijas ir aišku patys... Idėja užsibaigė. Jo, idėja kažkaip tai užsibaigė ir įsiskirstėm, aišku, mes visi į savus projektus, kas labiau bitlų fanai, kas labiau bliuzo fanai, kas biški su elektronika, tai tiesiog nuomonės įsiskyrė ir pradėjom atskirai veikti. Tai vat. Tai gerai, tada jūs bandėt pradėti dainuoti, o paskui? Kada dainavimas pasidarė jau visiškai tuo, ką jūs... Nes jūs žiūri vis tiek žmonės, kurie gerai, kurie, sakykime, jūs pažįsta iš televizoriaus, interneto ir spaudos, vis tiek apie Liną Adomaitį galvoja kaip apie dainininką pirmiausia. Ne, paskui jisai dar ir smuiku moka groti ten. Biški. Nu, visas natas pažįsta. Kiek akordų žinau.
Ai, buvau prisiminęs anekdotą, bet gal dabar nepasakosiu. Kodėl? Čia papasakot? Aha, jo. Kai Čiukčia atėjo į, reiškia, muzikos egzaminą ir muzikos mokytas sako, dabar tu nusisuk, mes paspausim klavišą ir tu turėsi atsisukęs paskui pasakyt, kuris. Tos, gerai, viskas aišku. Ar tikrai supratot užduotį? Aišku, supratau. Jis nusisuko, mokytas paspaudė, tas atsisuka pirštų rodo. Tu! labai gerai. Prisimenant apie jūsų muzikinę karjerą, žmonės tikriausiai vis dar dažnai mini Euroviziją. Jau praėjo kiek metų? 10 daugiau? 11 metų. 11 metų. Jum kažkiek tai svarbu tas dalykas, ar ne? Aišku. Jo? Visi etapai yra svarbus, jeigu tu juos perini, reiškia, tu tuo metu tikėjai, ką darei. Aha. Neėjai kažkieno stumiamas. Tas etapas svarbus daugeliu aspektų. Aš maniau, kad jūs supyksite, dabar sakysit. Aš nenoriu to prisiminti. O, atleiskit, bet apie šią temą mes turim praleisti. Man sunku apie tai kalbėti. Jeigu ne, rimtai, papasakėt, tai kaip jautėtės tada? Labai, labai gerai jautėmės, nes atsirado tikrai labai didelis dėmesys mūsų duetui, kas lėmė, kad mes paskui turėjom daug darbo, turėjom daug koncertų ne tik Lietuvoje, bet už jos ribų. Ir tai buvo tikrai didelė patirtis ir smagu buvo pamatyti Eurovizijos užkulisius, kokia tai galinga mašina ir koks iš tikrųjų stiprus konkursas organizacinė prasme. Priminkit, kur čia buvo? Istambulė. Aišku. 2004 metais dalyvavom Istambulė. Man, kiek aš prisimenu tą dainą ir kažkaip tai aš ją labai gerai prisimenu, nes tikrai garbė žodis ne visas Eurovizijos dainas, ypatingai lietuvių, prisimenu vienodai gerai. Man pasirodė keista, kad jūs pasirinkot, jeigu jūs pasirinkot, gal jums liepi, jūs pasirinkot liūdną dainą apie meilę. Nes visą laiką laimi linksmos dainos apie meilę. Nu, galvojate apie tai ar ne? Mes galvojom iš viso, kaip čia taip viskas ten gavosi, bet ten labai spontaniškai buvo. Mes paskutinę dieną davėm paraišką, jau kur galima, jau ten jau paskutinę net vakare. Tai čia kaip visi daro. Čia žinokit, taip ir mokesčių deklaraciją žmonės pateikinėja, ta prasme. Nu taip, lietuviškai mes visai pasielgėm, davėm paskutinę tą jau tą valandą ir nieko per daug nesitikėjom. Taip galvoju, ai, pabandysim, va toks iš tikrųjų buvo pirminis. Priminkit mūsų klausytojams, kurie nelabai prisimena, tais laikais kaip tos atrankos vykdavo, ten buvo vien tik tai, nes aš jau nebeprisimenu, ten vien tik tai LRT buvo balsavimas, ten nebuvo dar tada to cirko, kaip dabar su Eurovizijos atranka, iš kurios savas laidų ciklas padaromas ir taip toliau. Jo, cirko nebuvo, buvo tada trys etapai, buvo trys pusfinaliai ir paskui jau finalas. Tai kiekvienam pusfinalį dalyvavo berods po 12 dainų, iš kurių atrinkdavo 4. Ir paskui visi tie ketvirtukai, vėlgi 12 dainų stipriausių, dalyvavo finale, kiek aš atsimenu. Tai, ką jums sakė tada apie tą dainą? Tai po pirmo turo jau, ten buvo pradžioje, kiek atsimenu, tik žmonių balsavimas. Tai po pirmo turo labai gerai buvo ten su balsais, mes labai stipriai buvom į priekį išsirovę, kaip sakyt. O specialistai ką sakė? Nelabai jau ir atsimenu, bet kažkaip teigiami buvo atsiliepimai. Tas mus irgi inspiravo dar geriau pasiruošti, kažkaip stengtis ir taip toliau. Dar Euroviziją važiuotumėt ar ne? Buvo čia prieš kelis metus Floating to You daina, kuri ir ten vos ir neišvažiavo iš tikrųjų. Per plauką. Bet mes sąmoningai leidom Sašenko važiuoti. Jūs leidote jam laimėti. Tegu jį važiuoja. Tegu, nu jo, jaunimas. Gražiai, čia labai gražiai, jo, teisingai. O dar dabar, nes man atrodo vis tiek žmonės daug šneka apie strateginį balsavimą, apie tai, kad čia politika, apie tai, kad žmonės balsuoja ne už dainas, bet už šalis. Ir to, aišku, daug yra, čia nieko nepaneigsi, tik tai vis tiek kai kurios šalis sugeba labai dažnai laimėti, kai kurios niekada.
Bet vis tiek pats šou didelis, džiaugsmingas, ar ne, ta prasme, tai vis tiek yra labai didelis šou. Labai didelis šou ir kuo toliau, tuo jis didesnis, va, prisijungė šiemet ir Australija ir šiemet iš viso vizualinė prasme, tai buvo labai, labai stiprus reginys. Ir aišku, alternatyvių dainų nemažai jau buvo pateikta, tai gal jinai transformuojasi, truputėlį gal taps geresnės muzikos konkursas. Žiūrėjot pats Euroviziją paskutinę, kai buvau? Žiūrėjau kažkokiais tai momentais, ne viską. Ne viską. Jūs buvote išvažiavęs kur nors? Man atrodo, mes su draugais leidom laiką ir tiesiog fone ėjo ir pasigarsindavom per mums labiau patikusias dainas. Aha. Norėjau pereiti prie jūsų dabartinio, jūs daug koncertuojat ar ne, dabartinio koncertavimo? Nemažai. Kaip jūs save laikot palyginti su kitais Lietuvos atlikėjais? Stengiuosi niekad nelyginti. Aha, kodėl? Kažkaip, kam, savo keliu eini ir tiek. Tas palyginimas toks, ką jis duoda? Nu, gal kiti geriau pasijunta nuo to, kaip pasilyginus. Tikrai nelyginat, ne? Ne, nelyginu, stengiuos iš tikrųjų paimti pavyzdį iš tų, kurie man patinka. Apie tuos, kurie nelabai patinka, iš viso geriau net stengiuos nešnekėti. Aha. Jūs scenoje kiek jau metų? Nuo 97-tų estradiniai scenoje. 97-tų, tai bus 20 metų. Jau greitai, ne už kalnų, tai pats laikas pradėt atsisveikinimo koncertus. pirmiausia atsisveikinimo karjeros tūra. Baigimo koncertus, paskui karjeros atstatymo vėl naujos pradžios. Paskui dar kartą paskutinis koncertas. Jo, paskui būna labai didelis toksai jau 10 arba 20 atsisveikinimo koncertas. Galima Vingio parke jau padaryti, čia kažką rimtesnio ir taip ir toliau važiuoju. Negalvojat šitų dalykų. O kas nors sakė jums, ta prasme, Linai, kada darys atsisveikinimo koncertą? Ne, dar negirdėjau šito anekdoto. Čia ne anekdotas, čia labai rimta. Ta prasme, kiti daugiau uždirba iš atsisveikinimo koncertų, negu iš visos prieš tai buvusios normalios karjeros. Aš nežinau, aš visų galvoju, gal dabar tik tai yra pradžia visa ko. Taip jaučiatės? Ką gali žinot? Kiek jums dabar metų? 39. 39. Ir jaučiatės kaip pradžioj? Jaučiuos gerai, ne taip kaip pradžioj. Pradžioj buvo daug spontaniškumo, impulsyvumo ir tokių nepasvertų sprendimų, kur stačia galva neries į veiklą, kuri paskui nieko gero neatneša. Pavyzdžiui? Įvairiausi, nežinau, labdaringi projektai, kur paskambina tau, pakviečia, nuotų važiuoji, paskui supranti, kad ten tie pinigai ne šuniukam, nei kačiukam, nei ten labdara, nei vaikams. Ir yra daug tokio... Šiaip kažkas tai padarė projektą jo. Jo, daug tokio neiškaus. Kur nereikėjo dalyvauti nei ką, bet tiesiog neišmokot pakankamai greitai pasakyti netikriausiai, nes čia mums visiems tas pats būna. Labai labai teisingas rezume. Neišmokdavau pasakyti ne, dabar jau moku tikrai daugiau mažiau atsirinkti, į ką norėčiau veltis ir į ką nenorėčiau. Ko jums reikia, ko nereikia, iš ko bus gerai, iš ko nebus. Mes padarom pertrauką, paklausysim žinių radijo žinių. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje. Tęsiam laidą, su manim studijoje Linas Adomaitis, o aš esu Andrius Užkalnis. Čia pas mus ant stalo, tie, kurie klausotės tik tai radio eterio bangų ruožė, bangų pagalba, tai tie nematot, aišku, kokią lentelę pas mus ant stalo yra pastatyta, kur Užkalnis parašyta, bet aš dabar jums galiu papasakot, kol jūs klausėtės žinių, kuo mes užsiėmėm su Linu Adomaičiu, va jisai parodo visoms kameroms, filmuoja 3 kameros, viena Adomaičio, viena Užkalnio, viena bendras vaizdas. Ai, žiūrėjau. Ir šitom
Jo, šitai kamerai dar parodys. Labą dieną. Galima nusiųsti linkėjimus mamai, močiutei. Mama, myliu tave. Naudojantis progą. Tai kol jūs klausėtės žinių, mes su Linu Adomaičiu fotografavomės vienas kitą ir kėlėm į Facebooką, dar ne viską įkėlėm, dar kitką sukelsim. Jūs daug dėmesio skiriat socialiniams tikslams? Socialiniams tikslams. Paklausiu ir apie tai, apie labdaras ir viską kitą, bet socialiniams tinklams. Tinklams, jeigu kalbėtume daugiskaitą, ne, bet yra Facebookas. Vienas tas va Facebookas, kuriuo rūpinuosi. Iš tikrųjų yra ir mano pora muzikinių profilių, vienas kelionių blogas, tarp kitko dabar labai su žmona juo sergame, keliame labai šviežias ir geras fotografijas, Adomaitis Travel Diary, aplankykit. Gerai, aplankysiu. Ir visus kitus socialinius tinklus. O neturit feikinio kokio, pavyzdžiui, tikras lietuvis, iš kurio rašo piktus komentarus, pavyzdžiui, nueina ten pas kokį, nežinau, pas mamoto. Ne, tikrai neturiu. Lokas, nustok jau groti. Ne, tikrai neturiu. Gerai. Aš tikiu pozityvę energiją, todėl stengiuosi iš viso, taip net, kai man kažkas kažkokį piktą parašo komentarą, net nesigilinu, nepradedu diskutuoti ten, pirmin atgal mėtytis kažkokiam frazėm, užblokuoju tą žmogų ir man labai ramu pasidaro ant dušios. Štai kas man įdomu. Ir jums parašo neigiamų komentarų? Retai, nes beveik visi neigistai dabar užblokuoti. Dabar jie yra gyvena kažkur savo kitame pasaulyje. Bet ir jums parašydavo, nes jūs esat labai teigiamas žmogus. Jūs esat skirtingai, pavyzdžiui, nuo manęs, ten, nuo Algio Ramanausko. Jūs esat nekonfliktiškas žmogus. Aš manau, kad ir jūs esat teigiamas ir Algis irgi yra labai teigiamas. Kiek man teko bendrauti, tai yra labai nuostabaus teigiamumo žmonės. Bet matyt, jūs turit tą alergiją tiems, kurie yra silpnapročiai arba nežinau, gal patys geriau įvardinsit. Aha, tiek jau to, ta prasme. Tiek to, gal šiandien. Aha. O šiaip, kalbant apie socialinius tinklus, tai stengiuosi sąmoningai kitų socialinių tinklų neturėt. Yra ten ir Twitter'e ir taip toliau. Man užtenka Facebook'o ir taip jis daug laiko praryja. Laiko rijimas yra katastrofinis. Ne, iš tikrųjų, ten tik neatsargiai pradėk elgtis ir tu pamatysi, kad mes kalbėjom pradžioje laidos apie jūsų jaunystėje 9 valandų praktikavimąsi muzikos, tai Facebookas tą patį laisvai labai pasiekė. Ta prasme, gali sėdėti ir čik, žiūrėk ir diena praėjo, ta prasme, kol žiūrėjai katukus. Ir... Taip. Žinote, Andriau, kokia mano Facebooko tikroji atsiradimo istorija? Pasakykit. Mano profilis sukurtas tikrai ganėtinai senai, kai tik prasidėjo galbūt pats Facebookas. Aha. Ir aš jį susikūrėjau tam, kad galėčiau bendrauti iš Panamos su savo bičiuliais indėnais, kurie man parodė tą, reiškia, socialinį tinklą ir sako, va, telefonais mums sunku susisiekti, bet mes sėdėme Facebook'e. Ir aš tada susikūriau Facebook'ą tam, kad galėčiau su jais bendrauti, bet paskui viskas žiūriu, įsivažiavo, užsisuko ir dabar tai yra tikrai labai turbūt patogi susisiekimo priemonė, bendravimo priemonė ir net pamatymo, ką žmonės daro. Bet kodėl, kaip išėjo taip, kad Panamos indėnai taip greitai užsikabliavo už to dalyko? Gal tenai... Nes vis tik visi Amerikoje prasidėjo. Tai ten matyt greičiau viskas ir išplito. Čia įdomu. Nes anais laikais žmonės, kurie buvo atlikėjai, kurie turėjo kažkaip taip bendrauti su savo auditorija, daugiausiai MySpace'as buvo toksai. Jau vargu ar kas beprisimena tokį dalyką. Bet... Jo. Įdomus, ar dar gyvas MySpace'as? Nu, galima bus po laidos Turėjau tenai, tarp kitko profilį muzikinį turėjau, bet jis toks labai buvo neaktyvus. Čia maždaug kaip toksai socialinių tinklų laidinio telefono ekvivalentas, tikriausiai. Jūs labai daug keliaujat. Arba bent taip atrodo. Galbūt dėl to, kad jūsų nuotraukų iš kelionių yra pakankamai daug, ar ne? Aš nesakyčiau, kad labai daug keliaujam, nes tikrai įžeičiau tuos, kurie daug keliauja. Mes stengiamės su žmona iškeliauti kartą metuose, mėnesis minimum ir 4 mėnesiai turbūt va, buvo mūsų ilgiausia kelionė. Bet atitrūkt nuo visko grinai, pasisemt energijos, naujų idėjų ir grįžt vėl, kaip sakyt,
su gerom mintim ir gerais siekiais kažką tai nuveikti įdomaus. Kai išvažiuojat į kelionę, telefonu atsiliepinėjat? Atsiliepinėju telefonu, nes... Į žinutes irgi atsiliepėt? Atsiliepiu ir žinutes, dažnai tai būna kažkokie galbūt komerciniai užsakymai koncertams ir panašiai, tai... Nelabai išeina taip jau ignoruoti labai. Ir stengiuosi neignoruoti per daug, tiesiog... Tuo metu jūs gyvenat kitur, kitoj geografiniai vietoj. Telefonas, aišku, būna padėtas, bet būna valanda laiko, kuomet prie to pačio Facebook'o prisėdi ten valandžikiai, pasižiūri praleistus skambučius ar žinutes ir susitvarkai reikalus. Nėra, kad visiškai atšokiai. Būna vietų, kur nėra ryšio. Pavyzdžiui, va šiemet buvom Karibų jūroje pas indėnų salose, ten nėra jokio ryšio, tai ta prasme pailsi nuo visko. Apskritai jokio ryšio nėra, ne? Nei elektros nėra. Ai, tai tada tikrai ryšio nėra, jeigu elektros nėra. Kiek laiko buvote vat grinai tokioj be ryšio, be jokio susijungimo? Šiais metais dvi savaitės. Dvi savaitės nuostabiose salose, kurias keliautojai vadina rojaus salomis. Radijo imtuvo kokį turėjot su batareikom, kad klausyt kokios žinios yra. Labai smagu. Kaip Gorbačiovas, kaip porose buvo ten užrakintas, ten per pučią. Reiškia, jisai ten jį nuo visko atkirto, bet jisai turėjo mažą ten tą prijomniką ir jau klausėsi BBC, reiškia, kas vyksta jo šaly. Labai smagu atkeliauji į, tarkim, va, žvaigždės saloj buvom, į žvaigždės salą, joje gyvena viena šeima iš visoj saloj, nu ir ta sala nedidelė, ten aplinkui apieini per 5 minutes visą salą. Ir seniokas, indienas, turi tą jo radijušką su batareikom. Sako, ar prisukama, ar su batareikom? Kitą kartą atvažiuosit, atvežkit batareikų. Aha, gerai. Ir ką jis klausosi? Jis klausosi kažkokią tai panamietišką radiją, kur groja tokią Lotino Amerikos muziką. Ir taip pat smagiai savo. Nes Puko radijas netraukia to. Aš klausiau, ar jis įsijungia Puko. Ar turi, ar Puka? Ar sako, labai norėtų, bet neneša. Nes jo, žmonės sykį pabandė laidos kitokią Lietuvą, ta prasme, tai jau nebegali, ta prasme, be šito gyventi. Net indienas. Net indienas turi paklausyti. Visai nieko pagalvojau apie indieną, beklausantį Puko radiją. Kaip jūs tas salas išsirenka? Kaip jūs išsirenkat? Aš kaip suprantu, jūsų vis tiek daugiausiai, sakykime, tai specializacijos teritorija yra Centrinė ir Pietų Amerika, ar ne? Arba Azija. Arba Azija. Kada jūs Azijoje paskutinį kartą buvot? Pernai. Aha. Pernai 3 mėnesius Vietname buvom. Tai nepataikiau tada. Tai Azija gal net ir net stipriau mūsų škuojama teritorija. Nuo ko prasideda pasirinkimas? Nuo kažkokios tai, man pavyzdžiui, būna kažkokiam nors kelionių žurnale, kokį nors perskaitau straipsnį apie visiškai salas, kurias žino 10 žmonių ten, arba apie kokį Japonijoje vienuolyną, kur tikrai vakarų turistai nevažiuoja, bet ten labai fainai. Tai ta prasme, va taip esu vieną kartą Japonijoje nuvažiavęs, visiškai kur niekas kitas nevažiuoja. O jums kaip? Inspiracijos įvairios. Kartais, va, kaip sakot, iš žurnalo, kartais iš draugų rekomendacijų, o kartais tiesiog vyksti į tą pačią vietą, nes žinai, kad ten labai gerai. Kaip jūs žiūri ypatingai tokiose, sakykim, aš nepasakysiu civilizacijos nepaliestose vietose, nes ten yra civilizacija, tikinai kitokia truputėlį negu pas mus. Bet tokiose labai atokiose vietose, jūs žiūri kaip į tuos keistuolius vakariečius, kurie atvažiuoja. Žmonės žino kažką apie jūs, kad pavyzdžiui, Europoje jūs esat žinomi, kad jūs dainuojat, kad jūs scenos žmogus. Juos tai nors kiek liečia, domina, ar jūs esat tik tai... Va tie paklaikę keliautojai, kurie laikas nuo laiko atsibeldžia, reiškia, savo kuprinėm ir fotoaparatais. Man patiko indėnų klausimas, ne ką tu dirbi, nes tame jau irgi, nu maždaug, ką tu čia dirbi, kiek uždirbi, to klausimo pas juos nėra, nei mintelis. Kokią mašiną vairuoji? Iš karto, pas ta BMW'as ar ne. Ar rimtai jie klausia, ką tu moki daryt, tai yra svarbiausia. Tai yra įgūdis. Ką tu moki daryt šitam gyvenime?
Ir viskas, nuo to prasideda klausimas. Aš moku smuiku gruot, pagrok. Groju, o, geras, kaip smagu, pirmą kartą girdžiu šį instrumentą. Nu ir tokia labai labai... Jūs vežate smuiką tenai? Beveik į visas kelionės vežuosi smuiką. Saugu yra vežti smuiką, ta prasme... Aš turiu kinietišką. Jau... Ai, kinietišką už $55 ten tokį... Truputį brangesnį, bet panašiai. Aha, tai jeigu kas atsitiktų, tai nelabai gaila. Tiesą sakant, tą smuiką įsigijau su tikslu, kad galėčiau po vandeniu nufilmuoti vieną video sceną. Bet kadangi jisai taip stebuklingai gavosi, kad jisai yra geras, net Vilkelimui Čepinskiui rodžiau, jis pagrojo, sako, o geras, jis turi ir žemų, ir dažnių, ir visko, geras instrumentas, sako, kaip fabrikinis, tai labai pasisekė, tai aš nusprendžiau atsisakyti tos idėjos kišt po vandeniu, bet jis man tapo kelionį. Ai, nekišot, nes aš galvoju, kelioninių kad jūs... smuikų tapo. Aš maniau, kad jūs įkišot po vandeniu, paskui pradžiovinot, išpylėt, pradžiovinot ant radiatoriaus ir vėl kaip naujo. Ne, aš po vandeniu kišau tik ausinės, aš tą sceną nusifilmavau su ausinėmis ir kai aš eidavau ir su fotoaparatu, reiškia, atspariu vandeniu ir su ausinėm, tai indienai taip klausė, klausyk, tu biški išprotėjęs, tu ne tik fotkini, bet ir muzikos klausais po vandeniu. Sakau, tai ką daryt? Gerai gyventi neuždrausi. Padarykim trumpą pertrauką, niekur neikit. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje. Tęsiame laidą, aš Andrius Užkalnis, su manim studijoje Linas Adomaitis ir... Kaip su Linu Adomaičiu visada, kaip kalbasi žmonės, pakalba apie muziką ir paskui prasideda apie keliones ir čia žmonės negali sustoti. Ir aš dabar negaliu sustoti, todėl kad įdomu. Niekada negalvojot tiesiog paimti viską mesti ir persikraustyti ilgesniam laikui tenai? Ar, nes vis tiek yra, suprantat, jūs, pavyzdžiui, atvažiuojat pas tuos, sakykim, pas kokius nors indėnus. Ir jie ten gyvena savo gyvenimą ir jūs atvažiavot ir jums labai gera, jums smagu, jūs esat nepaprasto, aš įsivaizduoju, turėtų būti kažkokia tai komforto zona pirmiausiai. Ir to sugrįžimo galbūt jausmas, kad tai, ką jūs jau anksčiau matėt, dabar vėl grįžot į tą pojūtį. Bet visą laiką turi būti pojūtis, kad šitas viskas baigsis, praeis mėno, praeis 2 mėnesiai ir tada į lėktuvą. Daug persėdimų ir tada atgal namo. Nuo to nebūna liūdna, nesinori pagauti tą jausmą visam laikui. Žinote, Andriau, stengiuosi to jausmo neturėti savyje, galvot per daug apie ten tą už mėnesio. Mhm. Kai atvyksti jau į tas indėnų salas, tai tu čia ir dabar. Stengiasi būtent būti čia ir dabar, pasiimti tą saulę, pasiimti tą plaukiantį pro šalį kalmarą ar kažkokius vaizdus gražius, nežinau. O jį galima pagriebti kalmarą? Pagriebti ne, jis per daug spruklus. Toks slidus rupūžė. Jo, rupūžiokas slidus. Ką galima rankom pagauti? Omarą. Uh-huh. Bet man nepavyko iš tikrųjų. O jie nesižnaibo, ta prasme, reikia užsprando, tada jis niekaip negali pasiekti tavo pirštų. Ir kai jį pagauna, ką tada į puodą? Ta prasme, į puodą, taip. Uh-huh. Šiaip geram restorane omaras, žinote, kiek kainuoja? Žinau, dėl to labai retai jais ir mėgaujus. Ir apskritai Vilniui, kiek užeinu į čili pizzą, ta prasme, arba kankaną visą laiką, sako, omarus šiuo metu nėra, ta prasme. Uh-huh. O ten šviežias, dar ryte jisai plaukiojo, o tu vakare jau jį valgai. Man patiko, šiais metais teko galimybę sutikti savo gimtadienį pas indėnus. Uh-huh. Tai Emanuelis... Vienas kitą brolių vadinam, jis mano bičiulis yra iš indėnų, reiškia, atsineša ant pėties pilną dėžę, vos paneša tų omarų, sako, šį vakarą truputį užkasimgi tavo gimtadienis. Aš taip pasikasiau galvo, sakau, gerai, nieko savo užkasim. Mhm. Ir buvo stalas nuklotas omarais. O dar smagus buvo toksai potyris, kai mes tik šiais metais pirmą dieną atplaukėm su mažu laivuku, kurį ten bangos mėtė vietą ir ten tikrai buvo baisu plaukti 4 ar 5 valandas. Tai Emanuelio mama, sėskit vaikučiai, turbūt išpralkot, išvyriau jums omarų sriubos su
keptais bananais ar kažką tokio pasakė, kur suskambėjo kaip labai labai gero restorano kažkoks ypatingas patiekalas. Mhm. Nors patiekta tokiam vos nemediniam dubenėlyje, viskas labai, žinai, taip, kaip sakyti, indieniškai. Kaip jie ten, pavyzdžiui, man labai įdomu, mes visai neįsivaizduojam savęs tikriausiai be elektros ryšių ir visų kitų dalykų. Ką jie daro, kai susirga, pavyzdžiui, ir gydytojo tai nepakviesi? O, labai geras klausimas. Yra trys skirtingi gydymo būdai. Vienas tai šamaninis, kiekvienoje didesnėje bendruomenėje indėnai turi šamaną, kuris gydo dvasiniam lygmeny ir teigia, kad tai yra svarbiausias gydymo būdas. Jie tuo tiki, čia tūkstantmečiai pas juos tas dalykas, todėl be išimties dažniausiai pasveiksta. Ir ligonių kasos apmoka šitas paslaugas. Ligonių kasos iš karto perveda jam į sąskaitas, kurių nėra. Tad antras būdas yra įvairiausios žolelės, yra žolelininkas irgi bendruomeniai, kuris labai gerbiamas būna bičas ir viską išmano apie įvairiausias žolelės iš džiunglių. Iš to be abejo, kas yra saloj, todėl kad kitur... Džiunglėse. Iš salų jie nuplaukė į džiunglės. Ir aišku, yra tas jau mūsiškis gydymo būdas, kur irgi kiekvienoj bendruomeniai turi mediką, jau baigusi profesionalias studijas civilizuotame pasaulyje. Mhm. Ir jie renkasi kaip? Jeigu kaip vienas nori. Nepadeda, tai kitas, ar tiesiog vieniem labiau patinka vienoks gydymo būdas, kitiem kitas? Man labai patinka jų požiūris, kad jie nėra užsikonservavę, kad tik tai taip yra teisingai. Jie, ta prasme, jie išklauso argumentus, pasižiūri, kas kaip, reiškia, tiktų tiek psichologinė, tiek dvasinė, tiek fizinė prasme ir pasirenka, kartais net tas pats žmogus gali pasirinkti tuos tris skirtingus būdus. Žiūrėkit, o sugalvojau labai gerą klausimą. Kai jūs esat ten toj saloj, kur gyvena viena šeima, kur nėra elektros, nėra interneto, nėra be abejo ir telefono, jūsų mobilus telefonas išsikrauna po poros dienų arba kitą dieną, numiršta ar ne, kitų nieko nė. Iš kur jūs žinot, kuri diena? Jūs skaičiuojat, braukot ant lapelio? Ant jūros kranto, ant smėlio braukom tuos pagaliukus. Ne, bet rimtai. Ir tikimės, kad bangos nenuplaus. Ne, bet rimtai. Taip, aš man, kaip jūs žinot, kada namo jau reikia važiuoti? Ne, tai šiais laikais tai yra ir baterijos, kurios vėl pakrauna telefoną ir panašiai. Telefonas niekad nebūna išsikrovęs, nes aš renku įspūdžius, fotografuoju ir taip toliau. Man labai svarbu jį pasikrauti. Tai vat, yra baterijos, kurios ten 4 kartus, 5 kartus gali užkrauti tavo telefoną pilnai. Tai tom dviem savaitėm ir užte... Ir jūs telefonu fotografuojate? Ten. Aš telefonu, žmona savo aparatu, jinai turi ten daug batareikų visokių, taip kad viskas apgalvota būna iš anksto šitas dalykas. Linai Automaitė, jūs nuostabė atsilutos, to prasme, iš tikrųjų. Ačiū labai, kad atėjot, mūsų laida atėjo pabaigą. Čia ačiū geras buvo, nuostabė atsilupęs. Ačiū Jums. Dėkui, iki. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.